Laida Proto Ringas remia uždaroje akcinė bendrovė Vensva, šeimos klinika Inesa, Seimo narys Jurgis Razma, uždaroje akcinė bendrovė Euro Šiluma, verslininkas Petras Beinoras, Plungės technologijų ir verslo mokykla, Nuotykių parkas, Taurų parkas, Pramogų centras Porto, uždaroje akcinė bendrovė Strategas, uždaroje akcinė bendrovė Janra, uždaroje akcinė bendrovė Plungės Jonis. Sveiki, gyvi. Šeštoji Proto Ringo Žemaitijos televizijos projekto laida ir šiandien vėl susirinko dvi. Plungės miesto mokyklos ir šiandieną jie tarpusavyje kovos. Ir kaip kiekvieną šeštadienį su jumis bendrausime mes, aš Egidijus Vaškelevičius ir mano kolegė Ramunė Ivanauskaitė. Dabar pristatysime komandoms ir žiūrovams taisyklės. 8 klausimai, 8 atsakymai. Jei komanda įsirinkusi klausimą, jį atsako tiksliai, teisingai, gauna 3 taškus, jei neatsako, bet atsako varžovai, gauna 2 taškus. Jei tie, kurie pasirenka, bet atsako ne visai teisingai, ne visai tiksliai, taip pat gauna be abejo 2 taškus. Jei nei viena, nei kita komanda neturi atsakymo varianto arba neteisingai atsako, sirgaliai gali bandyti atsakyti. Ir teisingas atsakymas jų komandai pelnys 1 tašką. Taip pat 2 papildomus klausimus komandoms užduos kaip ir kiekvieną šeštadienio vakarą mūsų šios laidos svečias. O dabar pristatysime šio vakaro dalyvius. Tai ryto pagrindinės mokyklos 8 D klasės komanda – Sandra Bernotaitė, Greta Baltikauskaitė, Gabrielė Buividaitė, Antanas Kupelis ir Eimantas Rūstys. Na ir jų šio vakaro varžovai Babrungo pagrindinės mokyklos 8 A klasės komanda – Lukas Ciparis, Indrė Montvidaitė, Agnė Žemgulytė, Andželika Jarašiūnaitė ir Dainara Urmanaitė. Abi komandos yra parengusios prisistatymus, taigi prašome ryto pagrindinės mokyklos komandą prisistatyti. Mes esame 8 D klasė iš Plungės ryto pagrindinės mokyklos. R – ryštingi. I – ypatingi. T – tolerantiški. A – atsakingi. S – sumanus. Dėkojame ir linkime ryto mokyklos komandai be abejo sėkmės, o ką į tai atsakys Babrungo pagrindinės mokyklos komanda? Jau prisistatymas. Mes Babrungo mokykla, esam iš 8 A, esam draugiški virti, siekiam būti geresni. Matosi, kad jūs šiuo atveju esate be abejo draugaujate ir viską pasako jūsų palaikymo komanda. Netrukus pradėsime žaidimą, bet prieš tai norime padėkoti mūsų laidos rėmėjams. Uždarai akciniai bendrovei Euro Šiluma, šeimos klinikai Inesa, Seimo nariui Jurgiui Razmai, uždarai akciniai bendrovei Janra, verslininkui Petrui Beinorui, uždarai akciniai bendrovei Plungės Jonis. Taip pat be galo mes norėtume padėkoti Plungės technologijų ir verslo mokyklai, Pramogų centrui Porto, uždarai akciniai bendrovei Strategas, Nuotykių parkui Taurų parkas, bei žinoma, uždarai akciniai bendrovei Vensva. Žemaitijos televizijos eteryje pradedame Proto Ringą ir pirmieji klausimą šį vakarą renkasi ryto pagrindinės mokyklos 8 D klasės komanda. Taigi prašome rinktis vieną iš 8 temų. Mes renkamės logiką. Logika. Klausimas. Atliekant testą, 4 vaikų pažymių vidurkis buvo 8. Lina gavo 10, Rita 7, Simona 6. Kokiu pažymiu buvo įvertintas Tomas? 60 sekundžių jūsų atsakymui.
Priminsiu, jeigu ryto pagrindinėje mokykla atsakys neteisingai, galimybę teisingai atsakyti klausimą turi Babrungo pagrindinė mokykla ir jūs turėsite galimybę pelnyti savo komandai 2 taškus. Sirgaliai taip pat gali tartis, jei ne viena, nei kita komanda atsakys neteisingai, jūs turėsite galimybę savo komandai pelnyti 1 tašką. 60 sekundžių. Lieka 15 sekundžių. Taip, manau, tiek viena, tiek ir kita komanda labai įnirtingai galvoja. Na ir laikas klausimui skirtas baigėsi. Priminsiu, jūs buvote pasirinkę logiką. Ir klausimas skambėjo taip. Atliekant testą, 4 vaikų pažymių vidurkis buvo 8. Lina gavo 10, Rita 7, Simona 6. Kokiu pažymiu buvo įvertintas Tomas? Ryto pagrindinė mokykla. Jūsų atsakymas? Tomas buvo įvertintas 9. Jūs atsakėte teisingai. 3 taškai. Na, o dabar pirmąją temą renkasi Babrungo. Pagrindinė mokykla. Mes renkamės istoriją. Istorija. Klausimas. Kodėl Barbora Radvilaitė buvo palaidota ne ten, kur mirė? Krokuvoje. Ji mirė. Kodėl Barbora Radvilaitė buvo palaidota ne ten, kur mirė? 60 sekundžių jūsų atsakymui. Priminsiu, kad ir laidos sirgaliai, komandų sirgaliai taip pat. Jūs galvokite savo teisingą atsakymą, jeigu taip nutiktų, kad Babrungo pagrindinė mokykla ir ryto pagrindinė mokykla sakys neteisingai, jūs turėsite galimybę savo komandai pelnyti 1 tašką. Taigi, kodėl Barbora Radvilaitė buvo palaidota ne ten, kur mirė? 15 sekundžių jūsų atsakymui. Komandos, kaip matome, įnirtingai tarėsi ir tikisi atsakyti teisingai. Laikas baigėsi ir ryto pagrindinė mokykla jūs turite atsakyti. Kodėl Barbora Radvilaitė buvo palaidota ne ten, kur mirė. Na ir tiesiog pagrįsti, ar ne, kur ji buvo palaidota. Mes manome, jog ji ten, nes ji ne ten gyveno. O tai kur? Kur? Tiksliai nežinom. Jūs nežinote, ar ne? Taigi dabar ryto pagrindinė mokykla turi galimybę pelnyti savo komandai 2 taškus, jeigu atsakysite. Kodėl Barbora Radvilaitė buvo palaidota ne ten, kur mirė ir kur ji? Barbora Radvilaitė buvo palaidota Lietuvoje, nes jos vyras Žygimantas Augustas buvo lietuvis. Na, pusėtinas atsakymas, bet vis tiek mes galime skirti jums 2 taškus, todėl kad norėjo būti palaidota Lietuvoje. Rezultatas ryto pagrindinė mokykla yra rezultatas 5 ir Babrungo mokykla 0. Dar vieną temą renkasi ryto pagrindinė mokykla. Prašome. Mes renkamės turizmą. Turizmas. Klausimas. Kokie 2 kalnai yra laikomi aukščiausiais Lietuvoje? 60 sekundžių jūsų atsakymui. Kad jūs turite atsakyti tiksliai,
už nelabai tikslų ar panašų atsakymą, jūs pelnysite savo komandai tik 2 taškus. Taigi, kokie 2 kalnai yra laikomi aukščiausiais Lietuvoje? 15 sekundžių. Na, laikas skirtas baigėsi. Priminsiu, Ryto pagrindinė mokykla. Rezultatas yra 5, Babrungo pagrindinė mokykla 0. Ir Ryto pagrindinė mokykla turi galimybę pelnyti savo komandai dar 3 taškus. Taigi, kokie 2 kalnai yra laikomi aukščiausiais Lietuvoje? Jūsų atsakymas? Rambynas ir Šakiai. Jūsų atsakymas neteisingas. Babrungo pagrindinė mokykla turi galimybę laimėti, pelnyti savo komandai 2 taškus, jeigu atsakysite, kokie 2 kalnai yra laikomi aukščiausiais Lietuvoje? Mūsų manimų yra Šatrijos kalnas ir Medvėgalių piliakalnis. Jūs atsakėte neteisingai. Na dabar turi galimybę Ryto pagrindinės mokyklos sirgaliai savo komandai pelnyti 1 tašką. Taigi, kokie 2 kalnai yra laikomi aukščiausiais Lietuvoje? Ar yra Ryto pagrindinės mokyklos palaikymo komandoje, kurie žinotų teisingą atsakymą? Na, kiek suprantu, nėra? Yra. Esu Paula iš Ryto pagrindinės mokyklos ir manom, kad aukščiausias kalnas yra Rambynas. Bet tikrai. Jūs atsakėte neteisingai. Kaip būtų gaila? Na ir dabar Babrungo pagrindinės mokyklos ir galiai savo komandai turi galimybę pelnyti 1 tašką. Ar yra iš Babrungo pagrindinės mokyklos, kurie žinotų teisingą atsakymą? Kiek suprantu, nėra. Na kaip jau būtų gaila, nei viena, nei kita komanda negauna nei 1 taško. Klausimas buvo toks, kokie 2 kalnai yra laikomi aukščiausiais Lietuvoje? Atsakymas – aukštojo, dar vadinamas aukštuoju kalnu ir Juozapinės kalnas. Tai žinokite. Na ir tema renkasi Babrungo pagrindinė mokykla. Prašome. Mes renkamės temą šis beitas. Šis beitas. Klausimas. Kokia yra vienintelė šiuo metu egzistuojanti lietuviška šunų veislė? Jūsų atsakymui 60 sekundžių. Priminsiu, Ryto pagrindinė mokykla, taip pat galvokite atsakymą. Jei taip atsitiktų, kad Babrungo pagrindinė mokykla atsakytų neteisingai, jūs turėsite galimybę pelnyti savo komandai 2 taškus. Kiek matome, Babrungo pagrindinė mokykla taip pat tarėsi įnirtingiau Ryto pagrindinė mokykla. Jums lieka 10 sekundžių. Laikas baigėsi ir Babrungo pagrindinė mokykla turi atsakyti, kokia yra vienintelė šiuo metu egzistuojanti lietuviška šunų veislė. Jūsų atsakymas? Mūsų manimo tai biglių veislė. Ne, jūs atsakėte neteisingai. Dabar Ryto pagrindinė mokykla turi galimybę pelnyti savo komandai dar 2 taškus. Taigi, jūsų atsakymas, kokia yra vienintelė šiuo metu egzistuojanti lietuviška šunų veislė? Jūsų atsakymas? Mupsas. Tikrai ne. Na, o dabar Babrungo pagrindinės mokyklos ir galiai turi galimybę pelnyti savo komandai 1 tašką. Ar yra, kurie atsakytų, kokia yra vienintelė šiuo metu egzistuojanti lietuviška šunų veislė? Manom, kad tai lietuviškas kalikas. Teisingai. Jūs atsakėte teisingai. Ir Babrungo pagrindinė mokykla pelno 1 tašką. Rezultatas. Ryto pagrindinė mokykla 5 taškai ir pagal kas? Babrungo pagrindinė mokykla tik 1 taškas, bet dar nieko nėra prarasta. Likite toliau, mėly žiūrovai, su Žemaitijos televizija. Po trumpos reklaminės pauzės mes sugrįšime.
Sugrįžtame po trumpos reklaminės pauzės. Čia laida Proto Ringas ir šalia manęs yra uždarosios akcinės bendrovės Janra direktorius Darius Jankauskas. Ir kaip mes minėjome laidos pradžioje, mūsų šios laidos, šios dienos svečias užduos mūsų žaidimo dalyviams du klausimus. Taigi jūsų pirmasis klausimas bei be abejo prieš tai pasveikinimas. Turite pasveikinti mūsų jaunuosius talentus, mūsų protus, Babrungo pagrindinės mokyklos komandą bei Ryto pagrindinės mokyklos komandą. O jūs paplokite mūsų svečiui! Labas vakaras, Proto Ringo dalyviai, sirgaliai, žiūrovai visi. Tai šį vakarą aš jums užduosiu du tokius lengvus klausimus. Vienas galbūt susijęs su mūsų darbu, su mediena, su baldais kažkas panašaus. O kitas iš mūsų rajono istorijos šiek toks klausimėlis. Taigi mes norėtume išgirsti pirmąjį klausimą ir priminsiu, tiek viena, tiek kita komanda atsakyti klausimą turi 60 sekundžių, abi savo atsakymus užrašote, ar ne? Na ir prašome, pirmasis klausimas skamba taip. Taip, pirmas klausimas bus toks. Koks Plungės rajone storiausias, seniausias medis yra saugomas valstybės gamtos paminkluose? 60 sekundžių. Na, klausimas nėra išties sunkus, lengvas. Na, kaip įprasta, dažniausiai svečiai atkeliavę pas mūsų studiją užduoda lengvus klausimus. Na, pažiūrėsime, ar tikrai jūs žinote tą teisingai atsakymą. Manau, kad visi jūs žinote, mūsų miestą puošia, kai atvežiuoja svečiai, jūs tikrai prie to medžio nusivedate. Ar ne? Na, ir žiūrėsim. O gal aš jūs klaidinu? Ką gali žinoti? Aš dažnai mėgstu suklaidinti, ar ne? Kiek matau, tiek viena, tiek kita komanda jo atsakymo turi, bet pagalvokite. Galbūt tai tikrai nėra toks lengvas atsakymas, kaip atrodo. Na, visi užkreipti, kad žino teisingą atsakymą. 10 sekundžių. Laikas baigėsi, pirmieji atsako Ryto pagrindinė mokykla, jūsų atsakymas? Perkūno ąžuolas. Na, dabar atsako Babrungo pagrindinė mokykla. Perkūno ąžuolas. Ir atsakymas toks. Taip, jūs visus suklaidinu vedantysis, tai yra ne Perkūno ąžuolas, o Mingėlos ąžuolas, kadangi jis yra, jūs neįsiklausėte klausimą, jis yra storesnis už Perkūno ąžuolą. Nulis, nulis. Ne viena komanda negauna taškų, kaip be būtų gaila. Na, ką, nenusiminkite. Nėra to blogo, kas neišėjytų į gerą. Jeigu nežinojate, turėjote galimybę sužinoti. Ir uždarosios akcinės bendrovės Janra direktorius Darius Jankauskas užduoda mūsų žaidimo dalyviams antrąjį klausimą. Taip pat įdėmiai klausykitės. Na, manau, antrasis bus dar lengvesnis. Tai klausimas toks. Kur ir kada buvo įrengta pirmoji telefonų linija Lietuvoje? Kur ir kada? Lengvas klausimas. 60 sekundžių jūsų atsakymui. Na, manau, jo tikrai atsakysite visi teisingai. Žinau, kad ir pirmąjį svečio klausimą jūs tikrai atsakysite teisingai. Jums liko 15 sekundžių. Na, komandos dar išties pamastykite. Laikas baigėsi, pirmieji atsako Babrungo pagrindinė mokykla. Prašome. Mūsų atsakymas Rietavo dvare 1858 metais. Ir atsako Ryto pagrindinė mokykla. Jūsų atsakymas ir skaitote, ką užrašėte. Rietave. Ir atsakymas? Atsakymas būtų toks, Rietave, bet vieni nežinojo metų, kiti neteisingai pasakė metus. Tai metai būtų 1882 metais. Na, aš manau, tiek vienai, tiek kitai komandai mes galime skirti po du taškus, ar ne? Taip. Ir rezultatas.
Ryto pagrindinė mokykla 7 taškai ir Pabrungo pagrindinė mokykla 3 taškai. Be galo norėtume padėkoti už Žaliosios akcinės bendrovės direktoriui Dariui Jankauskui. Pabokim jam! Ir visai netrukus sugrįšime po trumpos reklaminės pauzės. Laida Proto Ringas remia uždaroji akcinė bendrovė Vensva, šeimos klinika Inesa, Seimo narys Jurgis Razma, uždaroji akcinė bendrovė Euro Šiluma, verslininkas Petras Beinoras, Plungės technologijų ir verslo mokykla, Nuotykių parkas, Taurų parkas, Pramogų centras Sporto, uždaroji akcinė bendrovė Strategas, uždaroji akcinė bendrovė Jandra, uždaroji akcinė bendrovė Plungės Jonis. Sugrįžtame po trumpos reklaminės pauzės, priminsiu, Žemaitijos televizijos eteryje Proto Ringas susitinka Ryto pagrindinė mokykla ir Pabrungo pagrindinė mokykla. Na ir klausimą, temą renkasi Ryto pagrindinės mokyklos 8 D klasės komanda. Prašome. Renkamės asmenybės. Asmenybės. Klausimas. Kas yra laikomas Lietuvos knygnešių karaliumi? 60 sekundžių jūsų atsakymui. Kas yra laikomas Lietuvos knygnešių karaliumi? Na, matome tiek Pabrungo pagrindinės mokyklos komanda, tiek Ryto pagrindinės mokyklos komanda girtingai tarėsi, taip pat ir sirgaliai, matome, kad išties verda ten gyvenimas ir gali taip pat įnirtingai tarėsi. Na ir jeigu taip atsitiktų, kad nei viena, nei kita komanda nesakytų teisingai, sirgaliai dovanos vieną tašką. Kas yra laikomas Lietuvos knygnešių karaliumi? Penkiolika sekundžių jūsų atsakymui. Laikas baigėsi, prašome, laikas baigėsi ir Ryto pagrindinės mokyklos 8 D klasės komanda turi atsakyti, kas yra laikomas Lietuvos knygnešių karaliumi. Ir jūsų atsakymas? Manome, kad Jonas Balys. Ar jūs tikrai taip manote? Jūs atsakėte neteisingai. Pabrungo pagrindinė mokykla, jūs turite galimybę pelnyti savo komandai 2 taškus. Kas yra laikomas Lietuvos knygnešių karaliumi? Matėjus Valančius. Jūs atsakėte neteisingai. Ryto pagrindinės mokyklos ir gali visų pirma turi pelnyti savo komandai 1 tašką. Pelnys tą 1 tašką be abejo, jeigu teisingai ir atsakys. Aš esu iš Ryto pagrindinės mokyklos, Emilija Armalytė, tai būtų Jonas Bielinis. Jonas Bielinis. Vardą. Jurgis Bielinis. Taip, jūs teisingai atsakėte, Jurgis Bielinis, knygnešių karalius, žiniausias Lietuvos knygnešys, žmogus, kurio biografija talpinama visose lietuviškose enciklopedijose. Rezultatas, Ryto pagrindinė mokykla 8 taškai ir Pabrungo pagrindinė mokykla 3 taškai. Ir klausimą renkasi Pabrungo pagrindinė mokykla. Sportas. Sportas. Klausimas. Kuriame Lietuvos krepšinio klube savo kelią į Europos elitą pradėjo Šarūnas Jasikevičius? Nesame krepšinio šalis. Manau, klausimas iš ties nėra sunkus. Na, matau, kad komandos netgi šyptelė, ar ne? Galbūt nei viena, nei kita komanda nežino teisingo atsakymo. Na, bandykite, galite išmastyti, kuriame Lietuvos krepšinio klube savo kelią į Europos elitą pradėjo Šarūnas Jasikevičius.
šį krepšinio klubą tikrai visi gerai žinote. Nepamirškite, aš jūs taip pat galiu ir suklaidinti. Laikas baigėsi ir atsako Pabrungo pagrindinės mokyklos 8 A klasės komanda, kuriame Lietuvos krepšinio klube savo kelią į Europos elitą pradėjo Šarūnas Jasikevičius. Ir jūsų atsakymas? Lietuvos ryto klube. Na ką aš galiu pasakyti, teisingai, Vilniaus Lietuvos ryte. 98-ais ir 99-aisiais metais Šarūnas Jasikevičius žaidė Lietuvos ryto komandoje ir su šiuo klubu komanda užėmė antrą vietą LKL čempionate. Ir rezultatas ryto pagrindinė mokykla 8 taškai. Paplaukime. Ir Pabrungo pagrindinė mokykla 6 taškai. Na ir dar viena tema renkasi. Ryto pagrindinė mokykla. Prašome. Renkamės kultūrą. Kultūra. Klausimas. Kokį kalendorių naudojo mūsų protėviai baltai? Kokį kalendorių naudojo mūsų protėviai baltai? 60 sekundžių. Matome, be galo nirkingai tarėsi ryto pagrindinės mokyklos komanda. Jie nori savo komandai be abejo pelnyti. 3 taškus, lieka 10 sekundžių. Laikas baigėsi. Na ir ryto pagrindinė mokykla atsako. Kokį kalendorių naudojo mūsų protėviai baltai? Pagal dangaus kūnų išsidėstymą. Na, panašiai, bet atsakymas netoks turėtų būti, ar ne? Ir dabar turi galimybę atsakyti į Pabrungo pagrindinę mokyklą. Jūsų atsakymas. Taigi, kokį kalendorių naudojo mūsų protėviai baltai? Majų kalendorių. Tikrai ne. Ryto pagrindinės mokyklos ir galiai turi galimybę pelnyti savo komandai vieną tašką. Taigi, kokį kalendorių naudojo mūsų protėviai baltai? Na, jūsų komanda truputėlį pasufleravo tą linkmę, bet tikrai, tikrai dar toli. Esu akviliai iškengęs ryto pagrindinės mokyklos, tai mes manome, kad saulis ir mėnulis. Na, tai va. Panašiai, bet ne tai. Ne tai. Mes leisime Pabrungo pagrindinės mokyklos ir galiams pelnyti vieną tašką. Iš ties labai panašiai, labai panašiai. Esu Liveta iš Pabrungo pagrindinės mokyklos. Koks atsakymas? Rėmėsi mėnulio fazėms. Teisingai. Teisingai, taip, jums skiriame vieną tašką. Ryto pagrindinė mokykla, rezultatas yra 8 ir Pabrungo pagrindinė mokykla 7. Na, tik vienu taškeliu pirmauja vis dar ryto pagrindinė mokykla ir dabar tema renkasi, o tiksliau jums liko politika. Na ir jeigu jūs atsakysite teisingai, jūs šią kovą laimėsite. Na, labai daug kas pastatyta ant kortos, kaip mes sakome. Politika. Kada yra minima Lietuvos įstojimo į Europos Sąjungą diena? 60 sekundžių. Kada yra minima Lietuvos įstojimo į Europos Sąjungą diena? Thank you.
matome ir sirgaliai, be galo įnirtingai tarėsi. Ir aš dabar įsivaizduoju, kad kas darosi pabrungo pagrindinės mokyklos komandos širdyse. Jie atsako teisingai, jie šią kovą laimė. Tai, politika. Kada yra minima Lietuvos įstojimo į Europos Sąjungos dieną? Pabrungo pagrindinė mokykla, jūsų atsakymas? Atsakymas neturim. Na, kaip būtų gaila. Pabrungo pagrindinė mokykla, atsakė neteisingai. Ryto, pagrindinė mokykla, jūs turite galimybę pelnyti du taškus. Gegužės 4 dieną. Jūs gegužės 4, ar ne? Nenorite pasitaisyti? Įstojo 2004. Ir kokį mėnesį? Gal kovo 9. Na, tai jūs pasirinkite atsakymą. Taip, na, prašome. Paskutinis jūsų atsakymas. 2004 metais įstojo, o diena minima gegužės 4 dieną. Tikrai ne. Panašu, panašu. Na, visų pirma, turi į klausimą atsakyti. Pabrungo pagrindinė mokykla. Atsakote teisingai lygiosios? Taigi, Pabrungo pagrindinės mokyklos ir gali. Jūs turite galimybę išlyginti rezultatą. Taigi, kada yra minima Lietuvos įstojimo į Europos Sąjungos dieną? Gegužės 1 dieną. Jūs atsakėte teisingai, gegužės 1 dieną. Ir rezultatas. Na, mūsų laidoje dar nėra to buvę. Rezultatas 8-8. Kai susitinka Ryto pagrindinė mokykla 8 D klasės komanda ir Pabrungo pagrindinė mokykla 8 A klasės komanda. Po trumpos pauzės šalia manęs dar kartelį yra uždarosios akcinės bendrovės Janra direktorius Darius Jankauskas. Na ir pirmą kartą mūsų laidos istorija atsitiko taip, kad rezultatas yra lygus. Ryto pagrindinė mokykla 8 taškai ir Pabrungo pagrindinė mokykla yra 8 taškai. Ir viskas dabar priklausys nuo to, kaip jūs atsakysite į mūsų svečio užduodama dar vieną klausimą. Viskas priklausys. Kas atsakys teisingai, tas ir laimės šio vakaro kovą. Pasiruošę? Įdėmiai klausomės. Nepamirškit savo atsakymus, užrašote. Klausimas skamba taip. Klausimas būtų iš politikos toks lengvas, paprastas. Kada artimiausi prezidento rinkimai? Tyliai, sirgaliai nepasakinėjat, na mes tikrai neleisim tada komandai atsakinėti. Jei atsitiktų tai, kad kiekviena, tiek kita komanda atsakytų teisingai, dar vieną klausimą, tik jau sunkesnį užduos uždarosios akcinės bendrovės Jandra direktorius. Na, be galo džiaugiamės, kad jis pas mūsų atvyko ir pirmą kartą istoriją galime pasveikinti. Jūs užduodate daugiau klausimų nei kiti svečiai. Laikas baigėsi ir prašome sirgaliai tylos ir... Pirmieji atsako, Pabrungo, pagrindinė mokykla. Jūsų atsakymas? Manome, kad balandžio mėnesį. O metai? 2004. Taip, ir ryto pagrindinė mokykla, skaitote, ką parašėte? Manome, kad 2014 metais. Abu atsakymai teisingi, 2014. Na, rezultatas yra 11. 11, taigi dar kartelį mūsų laidos svečias. Užduoda šį vakarą jau ketvirtą klausimą. Na, tikėkime, kad penkto ir neprireiks. Na, įnirtingai jūs čia kovojate, esate verti vienas kito. Esate pasiruošę?
Na, jeigu galima, mirtina tyla. Atsakingas be abejo momentas. Mūsų laidos svečias, Darius Jankauskas, uždarosios akcinės bendrovės Jandra direktorius, užduoda dar vieną klausimą. Įdėmiai klausotės. Tai būtų iš sporto srities, irgi gal lengvas klausimas, gal vaikinam lengvesnis. Koks Arvydo Sabonio ūgis? 60 sekundžių jūsų atsakymui. Sirgaliai, turime nutilos. Viskas priklausys nuo to. Turi komandą. Atsakys teisingai. Na ir laikas stabdomas, pirmieji atsako ryto pagrindinė mokykla. Skaitote, ką užrašėte? 2 metrai 14 cm. Jūsų atsakymas, Babrungo pagrindinė mokykla? Mūsų atsakymas būtų 2 metrai 19 cm. Ir atsakymas? 2 metrai 20. Likite su mūsų televizija, visai netrukus mes grįšime. Kągi, šio vakaro žaidimas baigtas ir belieka pasveikinti nugalėtojus Babrungo pagrindinės mokyklos komandą. Tai Lukas Ciparis. Indrė Motvidaitė. Andželika Jarašūnaitė, Dainora Urbonaitė. Jūsų komanda patenka į kitą etapą. Na, dar kartą jūs sveikiname jūs po tokios įvirtingos kovos. Babrungo pagrindinė mokykla šiandieną laimėjo. Na, o su ryto pagrindinės mokyklos komanda turime atsisveikinti ir jiems suteiksime padėkos raštus. Sandrai Bernotaitei. Gretai Baltimauskaitei, Gabrielai Buividaitei, Antanui Kupečiui ir Eimantui Rusui. Taip pat komandai įteikiamas kvietimas į pramogų centrą Porto. Ir dar kartą norime padėkoti laidos rėmėjams, uždarai akciniai bendrovei Euro Šiluma, šeimos klinika Inesa, Seimo nariui Jurgiui Razmai, uždarai akciniai bendrovei Jandra, verslininkui Petrui Beinurui, uždarai akciniai bendrovei Plungės Jonės. Plungės technologijų ir verslo mokyklai, pramogų centrui Porto, uždarai akciniai bendrovei Strategas, nuotykių parkui Taukų parkas, uždarai akciniai bendrovei Vensva. Na ir be galo visiems dėkojame, kurie buvote šį vakarą su Žemaitijos televizija. Susitiksime lygiai po savaitės. Aš Egilijus ir Ramunė jums sako. Iki!